Žemačiutė pas draugės, viskas ten labai tikrai gerai. Ateip draugai, labas rytas, labas diena, labas vakaras, dar viena diena, dar viena nuotykiai, ketvirtadienis, liepo 6, išeiginė visiems. Dangus gražus, viskas tuo labai gerai, tikrai šilta diena. Visiems pasisekė, kai išeiginė, bent jau smagiai pasibus. O tai, iš dalies, tikrai yra palaima. Ir dėkojame kažkam tai už tai, kad turime tokią nuostabią dieną. Lemžės dienas epizodą, būnam laimingi, šypsomės daug, siekiam savo svajonių, niekada nepaduodam. Šiandien tikriausiai varysime namo. Pabūname pas močiutę pas jos draugės, nu jinai tik būna, aš čia mašinį pasėdžiu, grįšime namo, galbūt dar reikės kažką kaime pasidaryti, nuveikti ir tada tikriausiai varysime namo, nes jau daiktas kaip ir susidės, bet liko tik kompą įsidėti ir viskas. Vakar nuostabus epizodas buvo tikrai visai nestabus, toksai šiltas, geras, galite tikrai nueiti pažiūrėti. Liuojam sądien. Prie ežero, biškį pabuvau. Atsisveikinu vos, ne. Toks atrodo paprastas dalykas, tas ežeras yra niekas, bet kaip tiesiog prie esi užaugęs, kaip tiek metas prie jo buvęs, kažkaip vertinti tą ežerą, nors atrodo niekas. Paprastas vanduo, bet kažkaip tas vertinimas yra. Nežinau už kur, bet tiesiog vis tiek vertini ir viskas. Ir taip kažkaip visą laiką prie ateini, taip gera būna. Kažkaip nežinau, iš kur ta tokia eina aura, kažkas tokia, bet tiesiog traukia jis mane tiesiog ir tiek. Tuo pačiu aš gal atrodo visiems keistas, dėl to, kad abejoju, kažkas supranta tokius dalykus, bet tiesiog. Tai yra įvaro patodai, todėl mes išreiškime visas emocijas, visus dalykus, kurias tik tai galime ir kurie įmanoma išreikšti. Aišku, sunku, bet įmanoma. Grožis. Gerai, grožis, vanduo irgi žiauri šiltas tobulas. Ką dabar dar nuveiksime, manau, grįšime, dar gal kažką užkasime. Navarysime gal dar prie Hondas biškį pasižiūrėsime, gal dar netyčia praleiksime, o gal ir ne. Ir atvežiau lietų į namus. Iš karto vėsų pasidarė nejauku. Bet taip, namie vyksta didžiausi remontai. Va, pas mane pilna daiktų visur. Pas esi irgi, va, sienas visur. Žodžiu, remontas, akustika kokia. Nesveika, bet irgi remontuoja, viską dar atvarko. Žodžiu, tai turėtų būti iš tikrųjų labai gražu. Drakoniukas. Mama vėl piešia, neturi ką veikti. Irgi visur namie remontai vyksta, betvarkė, belė kokia, aišku, tai yra normalu, todėl. Ir gerai, va, iš tikrųjų dėl epizodai, taip, atrodo, čia tūkstančiai žmonių, sakykim, žiūri, ne? Ir to tokia betvarkė žiūri negražu rodyti, ne? Nu, bet mes filmuojame savo dienas, ne? Ir mes tai perteikėme viską, kas vyksta namie ir paskui po kokių 5 metų galėsime pažiūrėti, o šiandien remontavom savo namus, tai kažkaip, nežinau, iš tikrųjų tikrai labai smagu, va, tokie dalykai yra, todėl aš jums rodau viską ir jau nebelabai slepiu kažką nuo jūsų, nes tiesiog neapsimoka. Filmiukas. Gyvena gerai, džiaugiasi gyvenimą, ne pas mane kambaryje, viskas lik. Žodžiu, nuvarėme pas babą, paėmė vynuogę vieną, mamai atvežėme, viskas to gerai, mačiutė su savo sesė nenorėjo, kad aš iškui išvažiuočiau iš kaimo, taip gruoja biškai per sąžinę, sako, nevažiuok ir panašiai, na, aišku, čia toks mačiučių stilius. A taip, pas babą biškai dar pakalbėjome ir viso, dar skambina pusbrolis, sako, gal varom šiandien filmą, tipo Transformers, bet kaip pagal mūsų abiejų skonį, sakau, kad abejoju, labai mums patiks būtent toks filmas, nes kiek žiūrėjau pagal atsiliepimus, tikrai nelabai šita dalis gera, aišku, pirmos trys dalys. Nuostabės, bet kai pasikeitė aktorius kažkaip nebe taip automatiškai, nebe taip. Dabar reikės paimti, įsikrauti visus daiktus.
skrito. Ai, ačiū Dievui, viskas gerai, blem. Tai nori dar audra, tai rimta. Žaibuoja, nesveikai greudžia. Ir visai neblogai, ir oras toks iškart visas vok. Ten sakoma, home sweet home, ne? Pažaibavo, neblogai praėjo. Tada pažaidėm krepšinį su krikštatėčiu, pabau su sakštonu, buvo atvažiavęs, tai mes su juo praleidom neblogai laikas. Čia kuri taip pat toks buvo šeimos laikas. Neblogai, ką čia pažaidėm, pralašė, jau jisai laimėjo, ne? Kita, kad aš laimės tikrai. Biškį su tėvais pakalbėjome, pasibuvome, vėl užėjo lietus, vėl jisai praėjo. Ir tada nuvarėme tėčių kūrai, dar į parduotuvę nuvarėm. Viską apsipirkame ir visi grįžome namo. O dabar reikia laukti, kada Steamas galės išlysti, nes jis man turi naują kamerą nupirkęs paduoti. Nes... Biškis dviračių, aišku, dar vis tiek vidurį miestą, dabar esu bent jau dviračių tokia, ta prasme, šioje vietoje, taip va, tiesiog sakau, reikia išlysti, pažiūrėti visą miestą, taip ir apvažiavau visą miestą, bet pastebėjau tokį vieną paprastą dalyką, kad tos, kurias pažinojai, su tais, kuriais anksčiau suėdė ar kažkas tokio, nei vieną laukę beveik neberasi, šis jaunimo labai retai, kada turėsi laukę, visi pagrindę su mašinam kažkur būna arba prie kompus, sėdė ar kažkur kitur sulindė, nes, ta prasme, grinai, mieste važiuoji, tai beveik tuščia, kur pagrindė visi gal yra, tai tiesiog dažniausiai prie mokyklų. Toks va pastebėjimas, kurį pastebėjau, ten visi atvaro su mašinam ir būna dažniausiai, arba taip su dviračiais prilieka, bet tenai visi pagrindės jie ne tai, kad taip va kažką veiktų, aktyviai būtų, bet tiesiog prie mokyklų kimarina dažniausiai tiek. Vieni kitai aišku žaidė ten krepšinį, futbolą, tas tai taip, bet keičiasi laikai iš dalies, tikrai keičiasi. Netgi keista, tikrai keista pagalvojus. Bet taip, toliau tęsime savo pasivažinėjimą. Lemkai man užnės šitas garsas. Galvau, kur visi žmonės rengasi, kodėl tas tuščias miestas. Šiandien gėlė po šešta. Žiūriu, kad visi centrė renkasi ir varo ten į parkelį vieną, todėl toks miestas ir tuščias, viskas yra paaiškinama. Blem, tik dabar prisiminiau, kad šiandien liepa šešta. Tai va, biškai apsikavau. Bet taip, važiuoju, taip žiūriu, Simas su merga varo. Nieko nesakė, vat plapukas. Turim kamerą. Gal pasilmasi? Nu, davai. Simas grįžo iš mergų. Kokių dar mergų? Ir apuntuko buvau. Turime kamerą, iš tikrųjų labai panašią namę turim, bet čia parašyta 4K Ultra. Čia jau nesugadinta šitą. Aš tik tais nuo lešio nuplėšiau ten tą. Ai, matom. Taigi ant lešio gijo nebus. Kai matome, iškart pasiėmėm dar 32 gigų kortelę. Tiesiog fantastika. Bandysim filmuoti 4K raišką, tada HD raišką. Koks vaizdas gražus. Ten į viršų Wi-Fi aktyvuojasi. Gerai, čia yra dabar irgi 4K raiška, Ultra HD, viskas normaliai. Dabar patikrinsime radio kameras. Garso kokybę paskui sužinosim, bet... Šitą kamerą, manau, laimės. Aš ir taip manau. Nes, nu, pravo, nežinau. Įdomu man, tik taip pašme, toj patikrinsim. Žinoma, dabar jūs matote kadrą būtent šitoje kamerą, kuris yra. Galbūt ant šitą dalyką laimė šitą kamerą, nes šioje kameroje yra 120 fps, o čia tik tai 60 fps, tai skirtumas tikrai yra. Voilà. 180p, 60 fps. Dabar girdite būtent šitos kameros garsą, įdomu, kuri mikrofonas yra. Ai, nu kaip ir tas kameras, laikia vienodį mikrofonai. Įdomus toks iš dalies garsas. Tiek, aišku, išlygstimas su savo Samsung Galaxy S8, bet šitą kamerą pavadinimas koks šis yra. Nu, nėra pavadinimo. Action kamera ir viskas. Čia Alviner, man atrodo, buvo. A, gali būti, bet čia nelygai nieko nėra. Aplikacijas geriau parodysiu per šitą telefoną, nes čia labiau suvoksuoja negu šitą kamerą. Va, lygiai toks lengvas testas baigtas. Tokia biški tamsa, nelabai šviesa, todėl tikrai puikiai atžvelgsime ir matysime visą kameros kokybę. O taip. Baterkės laikymą pamatysime tiesiog per filmavimo metus. Per filmavimo, nežinau iš kiek atlaikys, nes svarbiausia yra... Tu baterkių mes daug turėsim. Ai, tai aš tu turiu. Bet svarbiausia yra, ar jinai atlaikys ilgai. Tai įdėklas naujas, gražus toks pats. Va, pažiūrėk, kokia nauja. Nu tikrai dar nepurvina. Sofsarai, šitą tai turiu, šitą net nereiks man. Tie labai reikalingi. Šiaip pusę daiktų net nereikia, bet pusę reikalingi, nes pusę dar turiu. Toks mini unboxingas baigtas. Tu mes kai kokie dileriai. Senų kaikštelį sėdėm. Nu, unboxingas darom. Kaip tokia vete, žymiai geriau negu namie. Nu. Šiandien, draugai, epizodas baigtas. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitais epizodais, su kitais nuotykiais. Sofsia nebloga diena, produktyvi. Visai užtikrinta, grįžame namo, jau esame Ukmergėje. Šita nauja diena, viskas bus gerai. Sutiksime rytoj su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, niekada nepasiduokitės, dalinkitės mano kanalus su savo draugais ir tiesiog išlikite laimingi, geri žmonės, nes tai yra svarbiausia. Visi tokį pirminį unboxingą padarėme ir panašiai, nu žodžiu, tiesiog filmavome, kas išėjo, tiesiog atsipalaidavę buvome, tai yra svarbiausia. Yeah!
gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Bliam, trenkiau nugarą kažkur šiandien. Bet niek, žodžiu, viskas nuostabu. Šiandien tėva nemėga. Mažiukas nėga įsidrėgęs dalia taip. A taip, baigiai matyti neteplodą, galėt vidėti tik šią medžiagą. Ir tada palaukti, kol susieksportins, gerai, agoti. Iki drąmiai.